Pati didžiausia laimė - būti Grigorijaus Gravovos mokslo mokinė. Pagrindinis ir pats svarbiausias žingsnis šio mokslo mokyme - išmokti mylėti ir su meile pažiūrėti į save. Čia pats geriausias mokytojas - esi tu pats sau. Čia tavo siela moko, tavo dvasia per tavo sąmonę. Visi mes žinome, kad siela ir dvasia pas visus amžinos, o sąmonė duota tik dabarties gyvenime. Ant kiek mes sugebėsime išvysyti per dvasę savo sąmonę, ant tiek mūsų gyvenimas ir pasisuks. Mokytojų ir žinių vertintojų čia nėra, bet egzaminą priduoti tu gali. O kaip suprasi ar pajausi, kad sustojai vietoje, tada pasistatyk savo tikslą, kurioje vietoje aš sustojau. O sieloje pastatytą tikslą dvasia išpildo su džiaugsmu. Parodo, ką dar reikia koreguoti ir vėl draugauti su Dievu. Dievu gamta visata. Trejybė šie supranta ir girdi meilės kalbą, kad išpildyti tikslus per sielą pastatytus. O dabar su skaičiu eilute harmonizuojame pasaulį globaliniu mastu. 5, 4, 8, 2, 8, 9, 7, 1, 4, 9. Video sukūrė ir įgarsino Sigutę.